Jūs esate žmogus, kuris negailit pinigų, bet pats nevažiuojat. Kraujas matyt toksai. Koksai? Toksai užkrėstas kažkada. Gal gimiau mašinoje, nežinau, reikia pas tėvus klausti. Vieni prageria pinigus, kiti pralošia. Aš automobilių sportai skirdau. Daug metų turbūt. Prieš 6 metus pradėjome BMW tauriai, savo komandą turėjom, 2 metus BMW tauriai, paskui Lietuvos čempionatė, važiavom ir šitose varžybose. Ir prieš metus laiko subirėjo pilnai mūsų mašina, labai, labai blogai. Daug nervų buvo, daug vargo ir teko nutraukti, dabar jaunoji karta sportuoja. Kartingų čempionas, tris kart kartingų čempionas. O jis muzikantas, Vidukas ir Kaziukas. Su fortepijonu groja, su kartingais. Jo.